Aš visą laiką svajojau būti roko muzikantas, bet nesvajojau būti aktorius. Roko muzikantas? Taip. Dainuot ar instrumentų kokį Aišku, nors dainuot ir grįžti instrumentų. Gruot gitarą ir dainuot milijardiniai auditorijai. Vat būtent tas, kai yra stadionas, kai yra šviesos, taip. Jūs tamsa priešais, jūs nieko taip. Nematot, jūs mato visi. Kas tame labiausiai vežia? Aš niekad to nebandžiau. Aš nu, nuo vaikystės mėgau muziką ir Metallica ir visus kitus roko. Įsitikinau, kad man tai patinka per vieną festivalį, kai Skankinensi buvo atvažiavę. Aš dasibroviau iki pačios pirmos eilės ir tada po vienos ar po dvi dienų išsitempiau taip į viršų ir apsisukau į auditoriją. Ir tas toks auditorijos toks užsivedusių veidų ir rankų miškas, nu, labai, labai paliko didžiulį įspūdį. Pajutot, kad tai būtų tai, jeigu... Taip, kad aš teisus, kad man tikrai tai patiktų. O kaip, pavyzdžiui, būna kokia nors, nu, nežinau, renginį, sakykim, tenka vesti, arba dar kas nors, ar kai jūs esat ant scenos ir aš yra... Aš bijau žiodai. Tikrai? Taip, bijau scenos. Tik prieš pradėdamas, ar visą laiką tęsiasi tas nepatogumas? Ar įsivažiuoja paskui? Visą laiką tęsiasi. Ne, įsivažiuoja, na, kažkiek tai įsivažiuoja, nori, nenori, įsivažiuoja, bet man ant scenos yra baisu.